Daržo pasididžiavimu laikomas kopūstas. Pas mus tai kopūstai pats pagrindas. Ir auga, kartais kirmėlius užpuola. Tai mes tai pelanais nebarstom kokiais nuodais, ale pelanais. Išbarstom nuo tų kirmėlių, kur jau tapiaustom lapas. Nu ir verdam kopūstus, bulbių kodų priverdam. Ir sroba būna. Visoje Lietuvoje populiari riebi raugintų kopūstų sriuba. Kas svarbiausia, kaip dedat, kaip darot? O kas svarbiausia, mėsaus turėt svarbiausia. Tik mėsaus pridėjai, vandenio, mėsaus, kelias bulbės nalupo įdėdo, tada kapalerdą kopūstų sudėdo, lapelių įdėdo, pipirų įdėdo, grybo jai noro, baravyko kavado, bet mes sakom grybo įdėdam. Ir verdam kopūstai, ko ilgiai verdam, to skanesnį. Per Velykas daugiausia deda galvų, daugiausia deda mėsaus daug ir būna kapsieniau tau, kad kopūstai būtų riebus. Aš priverau vyram kopūstų, puodų, bulbių pridėjau, mėsaus gerai pridėjau, kopūstai bus gardus. Čia valgau.